Laikas pasiruošę. Ranką paskukio. Ir aukštį iš karto. Donatai, po ranko aukštį iš karto. Nu, ir aukštą, dėk iš karto. Ir dabar, rankas pakels. Eina aukštą dabar. Aukštą pastumės iš karto. Donatai, pastumės aukštį iš karto. Dirb. Kaip ir minėjau. 3-5 sekundės. Aukštį iš karto. Pavirtus. 10 sekundės. Sportininkai, nepamiršk, kad įsidėti apsaugas ant sojų. Leisime. Dar kiršmai, smarkus. Ir aukštą kiškį iš karto. Vėl taip pat. Vėl taip pat. Rankas pakelt! Pakeitim atgal! Nesimosikuok, taip kojom, pakeitim atgal daryt. Rankas pakelt aukščiau. Nu, užėk rankytę, nu. Užėk rankytę. Užėk rankytę. Ir aukštai iš karto. Laikas. Juko! Sportininkas vertinimo Juko į manikytišką dvigą įsitikoja į galvą. Jūrėkos Lidzas, Mantas, Lūratsėjus. Nu, dabar daryk pakirtimą, atgal pakirtimą. O, tai paėk ant rankytę. Nei tą pusę, nei tą pusę, nei tą pusę. O, taip, ties, ties. Sportininkas vertinimo Juko atvyko. Спасибо, что пригласили. Так,